Labas bičiuliai, šiandien su jumis kaip visada sveikinusi iš saulėtosios Ispanijos, patikėkite, ten yra saulė, tiesiog šiandien mes su jumis filmuojam namuose, nes šiandien mes su jumis kalbam ne apie ką kitą, kaip apie knygas. 2020 metais prasidėjusi pandemija mums parodė, kad atrodo, visas pasaulis užsidarė, bet parodė tai, kad galima gyvuoti ir kitaip, ir pasirodė dar daugiau filmų ir serialų. Netflix'as dabar į kosmosą šauno, jau jų filmai yra nominuoti Oscar'ams ir visa kita, daug servisų jau apsirado, tokių kaip Paramount Plus, Warner Brothers išleidžia filmus dabar iš karto, ne į kino teatro, iš karto į savo streaming servisą. Daug visko atsirado, vis daugiau ir daugiau serialų, bet mes dažniausiai pamirštame apie tai, kad knygos taip pat yra rašomos ir dar reikia suspėti jas perskaityti, nes knygos buvo parašyta, geros knygos buvo parašyta prieš kelis šimtmečius atgal ir kiekvienais metais pasirodo vis daugiau ir daugiau naujų knygų. Tai šiandien aš nusprendžiau su jumis, bičiuliai, pakalbėti apie top 10 knygų, kurios mano manimu yra svarbiausios 2021 metais ir jaunam, ir gyvenimo mačiusiam žmogui. Jeigu jums patinka šitą idėją, vat šito video, tai, ką jūs dabar norite išgirsti ir išgirsit, paspauskite, prašau, like, būtinai pasidalinkite šiuo video ir bičiuliai, sekite mane, prašau, telegrame. Instagramas, Facebookas užlūžta, kažkokios tai problemos, telegramas veikia, superinis četas, kiekvienam iš jūsų rekomenduoju pereiti iš WhatsApp'o, Viber'o ir visur kitur į telegramą, galima apsikeisti failais iki 2 GB, viskas greitai vyksta, šifruojama viskas super saugu, man labai patinka telegramas, aš turiu ten savo kanalą, štai čia matot jo pavadinimą, paspauskit nuorodą video aprašyme ir būtinai sekite mane tenais, aš ten darysiu vis dažniau ir dažniau gyvas klausimo atsakymo sesijas ir seminarus, o mes pradedam šiandienos su jumis video. Bum! Knyga numeris vienas, kurią rekomenduočiau perskaityti kiekvienam. 5-mečiui, 10-mečiui, 30-mečiui, 70-mečiui. Kai kurie iš jūsų turbūt, jeigu jau gyvenimą tikrai esat matę, tai prisiminsit tuos laikus, kažkas tik tai perskaitys apie tuos laikus, kurie buvo prieš 30 ir daugiau metų. Knyga vadinasi Džordžo Orvelo, tai yra jos slapyvardis, Gyvulių ūkis, lietuvių kalba yra šita knyga. Beje, bičiuliai, beveik visos šios knygos yra lietuvių kalba audiotekoje. Aš paliksiu jums visas nuorodas, spauskite ant nuorodų ir per naršyklę, ne telefonu, per aplikaciją, o per naršyklę arba telefonį arba kompiuterį, įsigydami šią knygą, šias knygas audiotekoje, būtinai įveskite nuorodos kodą Vadimas. Su nuorodos kodu Vadimas visom knygom audiotekoje gausite 15% nuolaidą. Nemėgsta skaityti, būtinai klausykitės knygų. Džordžo Orvelo Gyvulių ūkis. Knyga kaip niekada reikalinga dabar, kad mums kai kuriems prisimint, o kai kuriems, kad papasakot iš naujo, kas yra pogulais, socializmas, komunizmas ir kaip iš tikrųjų ten buvo visi lygus. Labai lengvai skaitoma, superinė knyga. Šedevras. Gyvulių ūkis George Orwell. Knyga numeris 2 Napoleon Hill, bet ne Mąstyk ir būk turtingas. Bet pergudrauti velnę. Pergudrauti velnę. Audioteko yra, nuoroda, aprašyme, nuos kodas, Vadimas. Pergudrauti velnę tai yra neįtikėtina knyga. Beveik visa knyga yra nekas kita kaip pokalbis, tarsi interviu vieno žmogaus su velniu. Apie tai, kaip velnės manipuliuoja žmonėmis, kaip velnės juos kontroliuoja, kaip verčia vartoti alkoholį, rūkyti, narkotikus leistis ir visa kita. Neįtikėtina knyga. Paaugliams atin svarbi knyga. Jeigu jūs turit vaikų, perskaitykite iš pradžių patys šią knygą ir po to duokit perskaityti savo vaikams. Labai svarbi knyga. Napoleon Hill, Pergudrauti velnę. Trečioji knyga. Wow, neįtikėtina knyga. Yuval Noah Harari. Yra parašęs kelias knygas. Man labiausiai patiko 21 pamoka 21 amžiui. Itin aktuali knyga mūsų laikais. Apie tai, kas buvo, kas bus galimai ir ko mes galime išvengti. Būtinai paklausykite šios knygos audioteko arba perskaitykite, jeigu jūs mėgstate skaityti knygas. Itin svarbi knyga 2021 metrais. Yuval Noah Harari, 21 pamoka 21 amžiui. Šedevras, 10 iš 10, ypatingai pabaiga, 10 iš 10. Ketvirta knyga, judam šiek tiek kitokia linkme, Grant Cardone, esu didelis jo fanas, man labai patinka Grant Cardone, man labai patinka, kad jisai būdamas 63 metų, jisai turi tiek daug energijos, kurias neturi dauguma jaunimo dabar. Jisai puikiai atrodo fiziškai, jisai turi
neįtikėtiną nustabę šeimą. Jisai uždirba pinigus, padeda kitiems ir jisai yra parašęs kelias knygas. Aš esu perskaitęs kiekvieną iš jų, bet labiausiai man patiko knyga, kurios nėra lietuvių kalba. Lietuvių kalba rasite jo dvi kitas knygas audiotekoje, irgi nuorodas rasite aprašyme. Šita knyga vadinasi If you are not first, you are last. Jeigu tu ne pirmas, tai tu paskutinis. Knyga jaunimui. Knyga žmonėms, kurie prarado motivaciją. Knyga tiems, kurie galvoja, ai, tai čia tiesiog aš pasiduosiu tėkmiai ir viskas tėkės savąją linkme. Ne, būtinai perskaitykite šią knygą. Grant Cardone, If you're not first, you're last. Bitch. Nu, čia aš nusavęs pridūriu, bet kas tekat, Grant Cardone žino, ką jis mėgsta sakyt. Little bitch. Penktoji knyga Gary Keller, The One Thing, vienas dalykas. Taip pat yra audiotekų lietuvių kalba, būtinai pasiklausykite šitos knygos. Ypatingai svarbi knyga vyrams, nes moteris moka multitaskinti, mes nemokam to daryti. Mes, jeigu aš, pavyzdžiui, rašinėju šitą video, aš negaliu galvoti apie kitus dalykus arba daryti kitus dalykus. Vyrai gali ir moka daryti vieną dalyką vienu metu. Daro gerai, moteris irgi daro gerai, bet vyrai vieną tik tai daro. Gary Keller, neįtikėtinas žmogus, kuris buvo įkūręs vieną iš didžiausių pasaulio nekilnojamo turto agentūrų. Parašė knygą The One Thing apie tai, kaip susikoncentruoti ties vienu dalyku ir jo siekti gyvenime. Knyga numeris 6 paliko man didelį įspūdį. Knyga vadinasi Phil Knight, autorius Phil Knight, Shoe Dog. Lietuviška knyga vadinasi Batų vilkas. Lietuvių kalba yra, audiotekoje, nuoroda štai čia. Visa knyga tai yra netgi ne autobiografija, tai yra memuarai. Labai keista ir įdomiai knyga parašyta. Knyga yra parašyta Nike įkūrėjo Philo Knighto. Kaip jisai kūrė šią kompaniją, nuo ko viskas prasidėjo. Labai įdomi knyga, bet mane labiausiai turbūt netgi sudraskė momentas, kaip jisai pasakojo, kaip mirė jo sūnus. Tie iš jūsų, kurie turit vaikų, kada klausysitės šito momento arba skaitysit tą momentą, jums bus labai labai nelengva. Phil Knight, Batų vilkas. 10 iš 10. 7. knyga, Nassim Taleb. Tai yra žmogus, kuris dar prieš daug metų pasakojo, kad įvyks 2008 metais bėdos ir problemos. Pasakojo Michael Burry, kuris ant to pastatė ir uždirbo milijardus. Apie tai dar pasakojo Nassim Taleb, uždirbo irgi nemažus pinigus. Jisai parašęs yra keletą knygų, viena turbūt jo populiariausių, tai yra Juodoji gulbė, The Black Swan. Nieko bendro neturinti knyga su Darino Aronofskio filmu Juodoji gulbė, su Natalie Portman, filmas beje irgi labai geras, rekomenduoju pasižiūrėti. Bet knyga, kurią aš jums rekomenduoju, Nassim Taleb, yra pavadinimu Anti-Fragile. Kaip čia lietuviškai išvesti? Lietuvių kalba nėra šitos knygos. Antitrapumas. Knyga apie tai, kaip tapti netrapiu. Labai kitokia kalba parašyta, labai neįprasta kalba parašyta knyga. Ir šitome rinkinuke knygų aš pasistengiau parinkti tokias knygas, kurios būtų labai labai skirtingos. Tai žinokit, pavyzdžiui, Cardono knyga arba Napoleon Hill knyga ir Nassim Taleb knygos, tai yra visiškai skirtingo, atrodo to paties žanro, bet visiškai skirtingai parašytos knygos. Nuostabi literatūra, nuostabus kūrinys. Nassim Taleb, Anti-Fragile. Aštunta vieta, beje, čia eina knygos ne pagal eiliškumą, tai yra tiesiog 10 knygų, kurias aš rekomenduoju kiekvienam iš jūsų. Nesvarbu, kokios jūs lėties, kokio amžiaus arba kokių interesų žmogus esate. Labai kontroversiška knyga, žinau, daugelis iš jūsų išjungs šitą video, kai aš pasakysiu, kas tai per knyga. Bet tai knyga yra itin svarbi ir tik tai tie iš jūsų, kurie tai praktikuoja savo gyvenime, pasakys plemba, tai yra svarbi knyga ir tai veikia. Labai buvau didelis skeptikas prieš 7 arba 8 metus, bet kai aš pradėjau tą daryti, pamažu atrodo nenorom, bet kai pradėjo tas pildytis, aš supratau, kad iš tikrųjų tas veikia. Visų pirma, tai noriu pasakyti, kad tie žmonės, kurie sako, kad viskas yra mūsų galvoje, yra visiškai teisūs. Knyga vadinasi Rhonda Byrne, The Secret. Taip, paslaptis. Atrodo pasakiška knyga. Aš pridūčiau dar tai, kad mąstant apie tai, svajojant apie tam tikrus dalykus, kurių jūs labai labai norit, kas tai bebūtų, ar antra pusė, ar vaikai, ar materialus kažkoks daiktas, atlyginimas, pinigai, automobilis, kad ir kas tai bebūtų, atostogos, kad ir kas tai bebūtų. Vien tik tai svajoti neužteks. Bet svajojant ir nuot apie tai mąstant, reikia daryti veiksmus. Svajojimas, mąstymas tinkamas ir veiksmų darymas duoda rezultatus. Knyga itin svarbi dabar, kai daug žmonių yra psichologiškai palūžę. Aš noriu jums pasakyti, kad viskas bus tikrai gerai.
mąstykite pozityviai, skaitykite arba klausykitės knygų ir darykite tam tikrus veiksmus. Mažiau žiniasklaidos, mažiau televizijos, mažiau šlamšto, mažiau bendravimo su negatyviais žmonėmis, daugiau pozityvo, daugiau į gryną orą išeiti, daugiau pasportuoti, tinkamai valgyti, daugiau knygų, daugiau žinių į savo galvą ir viskas bus gerai. Rhonda Byrne, The Secret yra mano rekomenduojama knyga jums. Knyga numeris 9. Robert Glover, niekam nežinomas autorius turbūt Lietuvoje. Knyga vadinasi No More Mr. Nice Guy. Daugiau jokio šaunaus vyruko. Turbūt taip būtų išversta knyga, jos nėra išversta į lietuvių kalbą. Neįtikėtina knyga, lengvai parašyta, skirta vyrams, bet jeigu mane dabar stebi mamos, kurios augina sūnus, būtinai pasiskaitykite šią knygą, kad galėtumėte padėti tinkamą momentą savo vaikams. No More Mr. Nice Guy, tai yra knyga apie tai, kaip mes einam prieš save, mes vyrai, kaip mes einam prieš save. Apie tai, kaip mums derėtų daryti tai, kaip mes norim, o ne taip, kaip norim iš mūsų visuomenė. Labai svarbi knyga, ypatingai vėlgi, šiais 2021 metais. Robert Glover, No More Mr. Nice Guy. Na ir dešimtoji knyga. Robert Cialdini, Lietuvoje žinomas, Lietuvoje viešėjęs žmogus, neįtikėtinas profesionalas, ir knyga vadinasi Įtaka. Įtakos meistriškumas, kažkaip tai vadinasi, įtakos psichologija, yra į lietuvių kalbą išversta šita knyga, aš klausiausi jos anglų kalba. Angliškai šita knyga vadinasi Influence, The Psychology of Persuasion. Įtakos menas. Knyga apie tai, kaip mumis manipuliuoja televizijoje, politikoje, reklamose, laikraščiuose, visame pasaulyje. Ir kaip tai jūs darot ir netgi apie tai nesusimastot. Bendraudami su savo artimaisiais, su savo draugais, auginant savo vaikus ir visa kita. Apie įtaką. Knyga labai svarbi, labai įdomi ir ypatingai aktuali 2021 metais. Būtinai pasiklausykit arba pasiskaitykit. Na ir žinot ką, yra dar viena knyga, 11 knyga, nes aš tiesiog netilpau į tokį sąrašą iš 10 knygų. Knyga vadinasi štai kaip, Turtingiausias pasaulio žmogus. Prieš daug metų parašyta knyga, tai yra knyga apie pinigus. Labai paprasta ir keista kalba parašyta knyga. Knyga apie tai, kas yra iš tikrųjų pinigai, kaip reikia su jais elgtis, jeigu mes norim turėti jų daugiau, kaip reikia elgtis, jeigu mes norime juos visus prarasti. Tai yra savotiškas išmislas per senovės laikus, bet knyga itin įdomi ir itin svarbi vėlgi mūsų laikais, kai infliacija šoka tiesiog į kosmosą, ir mes dar didesnį infliaciją pamatysim sekančiais metais, reikia dabar išmokti elgtis tinkamai su pinigais. Šita knyga jums padės. Turtingiausias Babilono žmogus. Audiotekoje yra lietuvių kalba, galite pasiklausyti, naudos kodas Vadimas. Na ir bičiuliai, čia buvo 11 knygų, kurias aš jums rekomenduočiau pasiklausyti arba pasiskaityti. Ir tikrai jūs praturtėsit. Jūsų protas tikrai jums atsidėkos. Aš taip pat noriu jums paminėti, kad aš esu atidavęs savo knygą visiškai nemokamai. Savo paties įgarsintą audio knygą, Neadekvatus aš. Aš atiduodu jums, bičiuliai. Pasidalinkite šiuo video su savo draugais ir užėję į vadimas.zizas.lt. Palikite ten savo elektroninį paštą. Jūs gausite laišką su nuoroda į mano paties įgarsintą ir parašytą knygą Neadekvatus aš. Tai yra mano dovana kiekvienam lietuviškai kalbančiam žmogui. Buvo malonu su jumis, bičiuliai, pabendrauti. Labai tikiuosi, kad šitas video buvo jums naudingas. Pasidalinkite šito video, sekite mane štai čia Telegram'e, tenais vis daugiau ir daugiau naudingos medžiagos bus. Ir aš sakau jums iki kito karto. Iki.